Sveiki, mėlyjeji. Labai daug pergyvenimų mano viduje šitas kelias dienas. Esu jau trečia diena čia pas jūs atvykęs. Esu labai dėkingas pastoriams Dariui ir Vilmai, kad mane pakvietė ir tuo pačiu sukūrė privilegiją jūs patyrinėti. Nes važiavau į Jungtinę karalystę turėdamas savo galvoje įvairiausius stereotipus apie lietuvius, kurie čia gyvena. Žinot, kaip ir lietuviai, kurie gyvena Lietuvoje, jie turi taip pat daugybę stereotipų. Ir iš tikrųjų, taip jau sutapo ir aš labai dėkingas Dievui, tai yra jo geradarystė, nežinau, apsilankyti, reiškia, pas lietuvius Jungtinėje karalystėje, Vasario 16, vasario 17, kai mūsų valstybė 100 metų. Na, man asmeniškai kaip istorikui tai yra kažkas tai tokio. Faktiškai, tarsi galėčiau sakyti, čia jau galiu ir mirti. Bet iš tikrųjų teko ne viename renginyje čia jau Londone sudalyvauti. Ir be abejo, aš stebėjau, gėriau, man labai buvo svarbu, kuo gyvena, kuo alsuoja, kuo kvėpuoja, kaip masto mano tautiečiai, kurie gyvena čia. Ir vasario 16 buvo labai neseniai, prieš tai buvo vasario 14. Ir aš nežinau, kaip jūsų bažnyčia ar švenčia įvairias kitas šventes, ne tik krikščioniškas. Bet štai vasario 14 ir vasario 16 pakino mane kalbėti šiandien, pasidalinti su jumis šiandien apie meilę ir apie Lietuvą. Meilė Lietuvai. Tema labai baugi. Baugu kalbėti tą temą, atvažiavus čia pas jūs. Ir šitoje mano kalboje aš norėsiu paliesti, nors jūs galite iš karto atsipalaiduoti, aš nesu pamokslininkas, aš esu mokslininkas. Dėl to kalbėsiu labai konkrečiai, faktiškai, o jūs galėsite su manim nesutikti. Tas klausimas, ar tu myli Lietuvą? Ir dar gilesnis klausimas, būnant šitoje sakrališkoje vietoje, ar krikščioniui svarbu tautiškumas? Aš tik tai susiesiu tai su vasario 16, bet tikroji žinia, kurią aš noriu kažkaip pasidalinti ir pasikalbėti su jumis, tai yra, ar krikščioniui svarbu tautiškumas? Krikščionybė, tikėjimas ir tautiškumas. Ir ką apie tai sako Dievo žodis? Ar svarbu, kad aš esu lietuvis, ar kažkokios kitos tautos žmogus, ar tai visiškai nebesvarbu, juk mes ir jauni krikščionys būdami buvo mokomi, kad mūsų tėvynė, bet kuriuo atveju yra dangus. Bandysiu įtikinti šiek tiek ir kitaip, kol mūsų kūnai vaikšto po šitą žemę. Ar jūs sutinkate, kad mes pakalbėsim šiandien šitą linkmę? Labai man populiarus klausimas Lietuvoje šiandien šiomis dienomis, ar tu myli Lietuvą? Net dainos dainuojamos. Ar tu myli Lietuvą? Tai retorinis tarsi klausimas. Be abejo, jeigu čia užduočiau jums šitą klausimą, jūs visi šauktumėte žodį taip, ar ne? Tai vat apie tą ne ir šiandien tikrai norisi pakalbėti, nes jūsų pagodai, kurie sakote ne, galiu pasakyti, kad Lietuvoje tikrai galbūt net dabar gyvenančių lietuvių Lietuvoje didesnė daliai žmonių būtų labai sunku nuoširdžiai atlapa širdimi, va tokia širdim, kurią jūs gėdat visas giesmes, gyvenate viešosios gerovės sąlygomis, kad galėtų pasakyti taip.
savo įžangos preliudijai, aš dar įžangos nepadariau, aš tik įžangos preliudijai, norėčiau pasidalinti keletų tokių įdomių minčių, kurias išgirdau Lietuvoje. Meilė Lietuvai arba meilė tėviniai, nes pirmą reikia išsiaiškinti, kas ta tėvinė mums yra. Vienas gimnazistas rašinėje man tai parašė. Žinau, ką reiškia mylėti žmogų ar gyvūną, bet ką reiškia mylėti tėvinę, nelabai suprantu. Vieno politiko paklausė, ar tu myli Lietuvą? Ir tas politikas, suprasdamas, kad tai yra per gili dimensija, jis atsakydavo šitą klausimą taip. Aš myliu savo žmoną. Dar kitas žiūros kampas. Kitas mokinukas parašė, myliu Lietuvą. Ir pridūrė priežastį. Nes čia greitas internetas. Taigi, matote, žmonių nuomonių ir meilės motivacijų yra žymiai daugiau negu šitoje gražioje vėliavoje, kur yra trys spalvos. Tų motivacijų gali būti nepaprastai daug. Ir paskutinis liudijimas vienos abiturientės, kuri prieš metus, pernai vasario 16, rašė štai tokį rašinuką. Aš taip manau, kad jis labai autentiškai atspindi labai nereto lietuvio vidinę būseną, tie, kurie gyvena Lietuvoje. Vasario 16 diena. Tai yra parašytas trumpas laiškas Lietuvai. Ar esat kada nors rašę laišką Lietuvai? Laišką giminaičiui, laišką broliui, sesiai, laišką Dievui maldoje rašė arba sakė, bet laišką Lietuvai. Lietuva, tau visi meluoja. Net meras skaitydamas sveikinimo kalbą tau meluoja. Pasidalindamas su tavimi savo pesimistinėm idėjom pasakysiu, kad tu likai labai vieniša. Tavimi nustojo rūpintis, globoti, saugoti, mylėti ir puoselėti. Sakai, kad ir aš tau meluoju. Turbūt todėl viena kitos niekada ir nemėgom. Tu niekada negirdėjai, ką tau sakau. Tavo apsimestinis naivumas mane tiesiog erzina. Mane erzina nacionalinės idėjos, tautiškumo puoselėjimas, taisyklinga lietuvių kalba, piketai prie Seimo rūmų, vasario 16 sveikinimo kalbos ir visi, kurie sako, Lietuva, tėvynė mūsų. O žinai kodėl? Nes tu man nepatinki. Nepatinka man tokia laisvė. Nepatinka man laisvė, kurioje svajoju išvykti skinti pomidorų. Ir vis dar nesuprantu, kaip atsitiko, kad benami katina myliu labiau už tave. Negi prie bokšto 13, ta graži lietuviška pasaka, viena sesė ir 12 brolių juodvarniais lakštančių, negi prie bokšto 13 žuvo tam, kad 300 tūkstančių mūsų gyventų Jungtinėje karalystėje. Ir toliau jinai baigė savo laiškutį taip. Kai gimiau, pasaulis man prabilo lietuviškai. Kai gimiau, už lango buvo lietuviškas sausis. Nedidelis pasaulio lopinėlis prie Baltijos jūros tapo mano namais. Jeigu Lietuva yra namai, negi reikia tapti benamiu, kad suprastum tikrąją namų vertę. Taigi, niekada nereikia skubėti atsakyti, ar mes tikrai mylim Lietuvą. O gal krikščionių iš vis nesvarbu, kokiai tautai priklausau. Ir vasario 16 tikrai yra proga atsigręžti tai ir pagalvoti. Kaip Dievas žiūri tautiškumą? Ar kada nors jūsų bažnyčiai buvo apie tai kalbama? Na, 20 metų proga visai neprašali tai paliesti, ar ne? Ar tautiškumas yra vertybė? Mesgi visi išmokyti iš laiško Galatams. Juk nebėra nei žydo, nei graiko, nei vyro, nei moters, nei vergo, nei laisvojo. Visi mes esam viena Kristuje. Nei žydo, nei graiko. Gal tautinės aspiracijos visiškai nebesvarbu? Gal krikščionis turi būti kosmopolitas? Jo tėvynė ne tik dangus, bet ir tiesiog visas pasaulis? Bet toje švento rašto vietoje yra pasakyta,
jei tai yra Kristuje, nebėra nei žydo, nei graiko, ne pasaulyje. Aš tikiu, kad jūs gyvenate Kristuje, bet vis dar vaikščiojate pasaulyje. Tiesa? Ar jūs jau esate danguje? Bažnyčioje, kuri myli Jėzų, tautiniai skirtumai, jie tirpsta, nes tu iškart patenki naują tautą. Apskritai ten, kur ateina tikra meilė, tirpsta bet kokie natūralūs žemiški skirtumai. Bet pasaulyje, kuris Jėzaus nemyli, ir pasaulyje, kuris, Biblija sako, yra piktojo pavergtas, tie visi skirtumai yra nepaprastai svarbus ir jie visuomet išlieka. Tautiniai skirtumai taip pat. Prisiminkite, kaip Viešpats pasakė, eikite ir padarykite mano mokiniais, ar jis pasakė žmonijo vis? Ne, pasakė visų tautų žmonės. Tautų. Tautos savoka yra labai svarbi Dievo enciklopedijoje ir Dievo žodyne. Apokalipsė apreiškimo knygoje parašyta, kad aną dieną danguje bus žmonių iš visų tautų, visų padermių ir visų kalbų. Tautiškumo dimensija išlieka nuo alfa iki omega, jinai visuomet išlieka. Ir aš manau, kad suprasti tautiškumo svarbą ir pamilti tautą yra labai svarbu. Be šito suvokimo turbūt yra šansų pačiam klestėti, bet labai mažai šansų eiti jo vardu tiek savo tautoje, tiek vykdyti didįjį paliepimą. Dabar kai kurie galvoja, kad daug tautų ir daug kalbų yra prakeikimo padarinys. Čia labai svarbu išsiaiškinti, nes tai, jeigu prakeikimo padarinys, tai tai, kad vieni yra anglai, kiti lietuviai, yra prakeikimo padarinys. Pamenat istoriją su Babilono bokštu? Dievas jį sugriovė, žmogaus išdidumą pažemino, sumaišė kalbas. Bet stipriausia vieta, kurią aš ir norėčiau remtis, kalbėdamas jums apie tautiškumo svarbą, yra apaštalų darbuose 17 skyriuje. Perskaitysiu jums keletą eilučių. Jūs jau tikrai nekartą esate girdėję. Apaštalas Paulius sako graikams. Paulius, žydas, kalba graikams. Dievas pasaulio ir visko, kas jame yra kūrėjas, būdamas dangaus ir žemės viešpats, negyveno žmonių rankomis statytose šventyklose ir nėra žmonių rankomis aptarnaujamas, tarsi jam ko nors trūktų. Jisgi pats visiems duoda gyvybę, alsavimą ir visą kitą. Ir tada, iš vieno kraujo jis išvedė visas žmonių tautas, kad šios gyventų visoje žemėje. Daugiskaita tautas. Jis nustatė iš anksto paskirtus laikus ir apsigyvenimo ribas. Jis nustatė. Kiekviena tauta yra absoliučiai dieviškas dalykas. Net Senajame testamente yra pakartoto įstatymo knygoje 32 skyriuje, 8 eilutėje, copy-paste mintis, cituoju. Aukščiausias įskyrė tautoms kraštus, dalino žmonių vaikams žemės ir nustatė tautoms sienas. Taigi mano tezė, ir jūs tik patys galite nuspręsti, ar jinai jums priimtina, ar jinai yra eretiška, yra tokia, kad Dievas yra tautiškumo autorius. Dievas yra tautiškumo autorius. Jis ne tik stato karalius ir valdžias, jis apibrėžia kiekvienai tautai apsigyvenimo ribas. Jis nustatė, sako Dievo žodis. Ir žinot, aš taip, kai galvojau apie tautiškumą, iš tikrųjų atėjau iki minties, pradžioj prisiminiau vieną anekdotinį pasakymą, kažkas yra pasakęs, kad neišvengiami dalykai kiekvieno žmogaus gyvenime yra du. Mirtis ir mokesčiai. Pridėčiau trečią, tautiškumas. Neįmanoma pakeisti tautybės. Mes gyvenam laikais, kai gali pakeisti pilietybę arba jų kelias turėti. Gali pakeisti net veido bruožus, pasidaryti plastinę operaciją. Gali pakeisti tikėjimą, konfesiją. Gali pakeisti žmoną, gali pakeisti vyrą, gali pakeisti darbą. Gyvenam tokiam piktojo pavergtam pasaulyje, kad kai kurie gali pakeisti ir lytį.
bet negali pakeisti tautiškumo. Tu jo niekaip neištransplantuosi, tu jo nepakeisi. Kai neturi šito suvokimo, tautos, kurios neturi šito suvokimo, visada galvoja arba šovinistiškai, arba nepilnavertiškai. Kai tu nesupranti, kad tokios tautos dalimi, kuria tu esi, tai yra ne istorijos nuopelnas, ne žmonių nuopelnas, tai jį, taip jis nustatė. Kokią mintį aš noriu pasakyti? Kokiai tautai žmogus be priklausytų, jeigu jis nesupranta štai šitos aksijomos, jis arba gyvens pasikėlęs, šovinistiškai žiūrintis į kitą taučius ir kitas žemesnės tautas, arba jis gyvens labai nepilnavertiškai. Pasakyčiau taip, mūsų kaip lietuvių, jeigu galvojam apie save ne kaip apie krikščionis, kaip apie lietuvius, orumas, iš ko turėtų plaukti? Jūs galite knygas, straipsnius skaityti, internetą vartyti ir matyti pilną tekstų, iš kur plaukia lietuvių orumas. Lietuva buvo nuo jūros iki jūros kadaise, girdėjote, ne? Lietuva pirmoji išėjo iš Sovietų Sąjungos, taip, sugriovė sovietinę imperiją. Lietuviai gerai žaidžia krepšinį, arba bent kadaise tai darė gerai. Tai yra maištingumas, tai yra pagoniškas mąstymas, tai yra emocijos, tai yra ne tai. Ne iš to turėtų plaukti noras grįžti į Lietuvą ar noras negrįžtant pasikabinti trispalvę čia Londone. Kaip ir nepilnavertiškumas. Argi lietuvių nepilnavertiškumas neturėtų plaukti, pavyzdžiui, kad mes esam paskutiniai pagonys Europoje. Žinote šitą. Arba kad Lietuva yra labiausiai atsilikusi Europos Sąjungos valstybė ekonomiškai. Arba pasikėlimas, arba nepilnavertiškumas. Jau iš tikrųjų viskas labai paprasta. Jis nustatė kiekvienai tautai apsigyvenimo ribas. Nežinau, ar esat pastebėję Senajame testamente, ne vienoje vietoje yra toks dalykas. Ir čia aš jau artėjau prie santykio krikščionybės ir tautiškumo. Seno testamento kunigai aukodavo aukas ne tik už savo nuodėmes, bet ir už tautos nuodėmes. Pasirodo, yra toks dalykas kaip tautos nuodėmes. Ir vienas dievas, liudininkas ir vienas dievas žino, kiek to lietuvių tautos nuodėmių yra padaryta. Ar tai nėra viena iš priežasčių, kodėl nemaža tautos dalis, lietuvių tautos dalis gyvena šiandien išsibarščiusi. Ir jūs ar nesate viena iš tų dalių? Aš jau minėjau šiandien pradžioje, kad pasikeitė truputį, na, mano kai kurie stereotipai. Vieną stereotipą mes su viena sesė čia gyvenančia Londone nustatėme. Pasirodo žodis emigrantas. Girdėtas jums toks žodis? Aš tiesiog įdomaujuosi. Ar jums girdėtas toks žodis emigrantas? Kiekvienas žodis, jis yra, tikrai turi savo gnoseologinę, etimologinę prasmę, savo užtaisą. Vieni žodžiai yra lankstus ir neutralius, o visi kiti žodžiai yra turi negatyvą arba pozityvą iš karto. Tai mokslinė prasme žodis emigrantas, jis yra nekaltas, neutralus žodis. Būtinė prasme, kada žmonės dažniausiai vartoja tą žodis, na, Lietuvoje jisai neša negativizmą. Emigrantas, viskas, kas siejasi su negativizmu. Ir tada aš ir klausiu jos, o tai kaip tada vadinti? Kaip jūs save vadinate, Dariau? Lietuvis. Lietuvis. Nebeliko Jungtinės karalystės, taip. Lietuvis. Ne. Taip kaip tie lietuviai, kurie emigruodavo iš Lietuvos žymiai ankstesniais laikais, ir šiandien aš dar iki tol ateisiu, labai norisi kažkaip parodyti jums tą tašką, tą vietą, kuriame jūs esate kaip dėl įvairiausių gyvenimiško aplinkybių lietuviai palikę Lietuvą prie Baltijos jūros. Bet štai tarpukario Lietuvoje buvo suformuluota tokia frazė. Lietuviai gyvenantis užsienyje. Kai sakai emigrantai, tu iškart juos amputuoji nuo lietuvių, kurie gyvena Lietuvoje.
Kaip ir vakar vienoje vakaronėje, kur mes ten minėjome apie vasario 16, buvo gražus koncertas, aš sakiau, nėra dviejų lietuvų, nėra trijų lietuvų ir keturių. Čia Lietuvos kai kurie intelektualai ir politikos pasaulyje mėgsta sakyti, yra kelios Lietuvos. Nėra kelių, yra viena ir ta pati Lietuva. Tiesiog vieni lietuviai gyvena Lietuvoje, kiti kitur, kiti kitur. Labai daug minčių mano galvoje, aš nežinau, ar jums įdomu, ką aš čia jums kalbu. Jūs, aišku, turbūt norėsite, kad aš prieičiau kažkokios išvados ir įvertinčiau. Aš tai padarysiu. Bet kuriuo atveju nieko nerizikuoju. Būdamas tokioje pilnoje meilės bažnyčioje. Ne, supraskite, kad mums gyvenantiems Lietuvoje šitie klausimai yra pirmas sunkus. Antras skaudus, ne tik dėl to, kad dalis mūsų pažįstamų giminaičių ir taip toliau jie yra jau toli išvykę, bet dar ir dėl to, kad psichologiškai yra labai sudėtinga gyventi valstybėje, kuri sunkiai leidžia žmogui, o juolab krikščioniui, jaustis adekvačiai. Iš vienos pusės norisi pasakyti, kad aš absoliučiai įsitikinęs, kad jūs turite labai daug pretenzijų Lietuvai. Bet aš kaip gyvenantis Lietuvoje galiu jums paguodai pasakyti, kad aš tų pretenzijų gyvendamas Lietuvai turiu dar daugiau negu jūs. Tai guodžianti ir raminanti mintis. Bet aš noriu kalbėti vis tiek apie meilę Lietuvai. Vakar mane pribloškė vienas brolis, aš nežinau, jis gal ne jūsų bažnyčioj, Marius liktai jo vardas, kuris lietuviams verslininkams ten vadovauja. Aš nežinau, bet jisai išėjo pakalbėti ir irgi apie Lietuvą. O mes prieš tai vakare tie ginčiame susėdę prie stalo apie dvigubą pilietybę ir apie daugą, ko jie norėtų iš Lietuvos, bet negauna. Bet jis išėjo, viską padėjo ir jis pakalbėjo, nežinau, kaip koks Billy Graham'as, kaip tobuliausias krikščionis, pasakė paprastą dalyką. Lietuvą mes turime mylėti besąlygiškai. Arba tada iš vis netenka prasmės kalbos apie meilę. Bet kokia meilė, jeigu jinai nėra besąlyginė, tai yra nemeilė, jinai nieko nereiškia. Tegul ta Lietuva 100 kartų neduoda jums dvigubos pilietybės. Nes tai ne Lietuva jums neduoda, o kažkokia tuometinė valdžia, kuri yra tuo metu Lietuvoje. Tai čia rimtas klausimas pilietybės. Arba koks nors juokingas pavyzdys. Sėdė šalia manęs irgi ambasados darbuotojas ir jisai verkšleno. Lietuviškų mokyklų Londone moksleiviai šoka ant scenos, tautiškais rūbais ir taip toliau. O nežinau, ar esat girdėję Lietuvoje, valdžios dabartiniai lyderiai nusprendė tokią akciją daryti. Iniciatyva ne 100, o akcija kiekvienam Lietuvos moksleiviui padovanoti tautiškus rūbus. Ir staiga aš išgirstu, man reikia per pusę Europos atskristi pas lietuvius į Jungtinę karalystę, kad išgirsti, jog taip, tie tautiniai rūbai bus skirti, bet ne lietuvių vaikams, kurie mokosi lietuviškose mokyklėlėse Londone. Normaliai? Kita vertus, aišku, aš galėsiu klausti, o kam tie tautiniai rūbai? Geriau jūs kiekvienam bent 3 spalvą padovanokite. Kalbu apie ką? Kad yra nepaprastai daug problemų. Mūsų tauta yra tokia varginga, ir aš, va taip metodologiškai siūlyčiau, niekada nelyginkite Anglijos su Lietuva. Tai yra absoliučiai neįmanomas dalykas pradėti net lyginti, jeigu tu nežinai istorinių skirtumų. Ir šiandien aš antroji daly pabandysiu jums paaiškinti 4 priežastis, kodėl šita valstybė taip klesti.
Ir kad ne viena iš priežasčių nesusijusiu su jumis. Nors jūs jau įnešinėjate indėlį į Jungtinę karalystę. Bet jūs tiesiog atvažiavote istoriškai tokį kraštą, kuriame labai daug kitų veiksnių vyko. Bet mūsų tauta, vat, aš dar kartą noriu pasakyti pavyzdį, kurį vat, šiomis dienomis kalbu. Ir vat, tas brolis, kuris liudijo, kaip stebuklingai pasikeitė jo gyvenimas, tikrai man duoda pagrindo tai daryti. Lietuvių tauta 6 kartus per savo 800 metų istoriją valstybės, 6 kartus buvo okupuota. Kiek kartų Jungtinė karalystė buvo okupuota per savo ilgametę istoriją? 0 kartų. Dabar tai pagalvokite, tauta kaip žmogus, žmogus kaip tauta. Įsivaizduokit žmogų, kuris 6 kartus sėdėjo kalėjime. 6 kartus atsėdėjo kalėjime, tada išėjo ir tada jūs panorėkite, kad jis sukurtų viešąją gerovę. Kad jis būtų laimingas, materialiai turtingas, išsilavinęs ir taip toliau. Yra labai sunku. Vat mūsų tokia Lietuva, ta didvyrių žemė prie Baltijos jūros. Kaip Maironis rašo, tokį vardą dar nepamiršote? Maironis. Aišku, jūs žinot, pelėsis ir kerpiam apaugus aukštai, trakų štai garbinga pelis ir taip toliau. Bet mūsų istorija yra spalvingesnė. Maironis, pavyzdžiui, yra parašęs ir eilėraštį Lietuva didvyrių žemė. Skamba panašiai taip. Lietuva didvyrių žemė, bočių menama seniai, bet kažkaip joje vis nauda ima kitos tautos ir velniai. Maironis, Maironis. Internete pasižiūrėkit, Maironis, Lietuva didvyrių žemė. Mūsų istorijoje buvo daug intelektualų, kurie suvokė, kas vyksta su šita. Maironis kitoje vietoje rašo, štai 500 amžių naktis be aušros. Lietuva 500 metų nuo tada, kai Lietuvos didžioji kunigaikštystė žlugo, buvo trypiama ir trypiama ir trypiama. Ar žinot, kas sukūrė Lietuvos himną, tautišką giesmę? Žinote, Vincas Kudirka. Ir tai jums daugiau nieko nesako. Tiesiog Vincas Kudirka. Bet kodėl man šita aliuzija atėjo, kai aš išgirdau labai gražią katrės giesmę, dainą sukurtą. Kaip istorikas galiu pasakyti, patys gražiausi dalykai, kuriuos lietuvių tauta yra kada nors sukūrusi, labai nemaža jų dalis, būdavo sukurta už Lietuvos ribų. Kur Vincas Kudirka sukūrė tautišką giesmę, kurią vakar vienas moksleiviukas čia mums tiesiog pribloškė, tiesą dariau. Taip jisai sugėdojo ją. Pirmą tautišką giesmę sukūrė žmogus, kuris nebekalbėjo lietuviškai, kuris rašė meilės eilėraščius studijuodamas Varšuvos universitete tik lenkiškai ir kuris buvo juodas antisemitas, labai nekentė žydų. Vincas Kudirka. Bet vieną dieną jisai grįžo į studentų bendrabutį ir parsinešė vieną laikraštuką. Tai nebuvo skrajutė, tai buvo laikraštukas. Tai buvo 1883 metais išleistas pirmas Jono Basanavičiaus Aušros numeris. Ar tokį laikraštį Aušra girdėjote? Girdėjote. Tais metais tame, reiškia, laikraštyje Kudirka parsinešė ir perskaitė tą pirmą puslapį. Ten buvo vienas eilėraštis parašytas. Mano tėvynė Lietuva. O paskui pasakysiu, kas nutiko su Kudirka. Mano tėvynė Lietuva, kuri seniai garsi buvo, jau kai Babilons griuvo. Verkiu per šalį žiūrėdams, graudžias ašarėlės liedams, ką daryti nemokėdams. Aš norėčiau tave taisyti, sukreiptas sienas ramstyti, nežinau kaip pradėti. Ak, vargas man vargdinėliui, pavargusiam lietuvėliui, nemokytam žmogeliui. Nežinančiam, kaip daryti Lietuvos sienas ramstyti, ar naujas kažkur pradėti. Dėl to prašau gerus žmonės nepagailėti storonės, dėliai Dievo malonės. Mus prašviest praščiokėlius, senų dienų mužikėlius. Atrakinkite mums kelius. Pas mus didelės tamsybės, nėr galios matyti šviesybės. Ima viršų nedorybės. Jeigu aš čia pradėčiau šitą eilutę interpretuoti apie šiandienos Lietuvą,
kokios nedorybės ten vyksta, tada jūs tikrai, jums labai būtų sunku dainuoti giesmę ir šlovink mano sielą ir nepamiršk visų jo geradaryščių, kai gyveni nedorybių liūne aplink. Paskutinis posmelis man labiausiai patinka, jūs suprasite, kodėl. Dėl to aš labai dėjuoju, kai po karvelis burkuoju, ką daryt nesumoju. Ištrauka iš Aušros laikraščio 883. Kudirka perskaitė ir paskui savo memuaruose liudija, kad kritau ant žemės ir pradėjau verkti. Kiekvienas mes žinom savo gyvenime tą istoriją krikščioniškam kely, atsivertimo istoriją, jos su nieko nesupainiusi, jinai nepamirštama, ar ne? Kai mes, kažkas mūsų viduje lūžta. Sako, kritau ant žemės, pradėjau verkti ir toliau sakinys, pasakantis aiškiau už viską. Prisiminiau, esąs lietuvis. Aš prisiminiau, kad esu lietuvis. Ir ką jis tada padarė? Jis gyvenami emigracijoje, užsienyje gyvenantis lietuvis, Varšuvoje. Jisai tada pradeda dairytis, ar yra dar tokių čianais, Varšuvos univere. Surenka keletą lietuvių ir jie įkuria slaptą draugiją labai sunkiai įsimenamų pavadinimų. Lietuva. Ir pradeda leisti laikraštį Varpas. Iki kur atvedė ta istorija? Ta istorija atves iki tautinės inteligentijos susiformavimo ir iki tos dienos, kai 20 vyrukų 918 pasirašys vasario 16 aktą. Mūsų tautos istorijoje yra labai daug tokių žmonių, kurie paguldė savo gyvenimus, neturėjo jokio asmeninio gyvenimo, atsisakė viešosios gerovės tam, kad aplinkiniai ir tauta kažką tai gautų. Aš manau, kai tautos istorijoje nėra tokių žmonių, tautai išgyvuoti beveik nebėra galimybių. Praeities arba istorijos pjūvis yra nepaprastai svarbus. Krikščioniui žinoti savo tikėjimo istoriją, savo tautos istoriją, savo bažnyčios istoriją. Prisimenate vieną garsią vietą šventajame rašte, laiške žydams. Jinai milijoną kartų cituota, bet aš noriu kontekstą perskaityti. Apaštalas Paulius, galbūt jis, jeigu jis parašė laišką hebrajams, rašo. Atsiminkite. Atsiminti gali tik tai, kas buvo praeityje. Atsiminkite savo tikėjimo vadovus. Įsižiūrėkite į jų žodžius, įsižiūrėkite jų gyvenimo vaisius, sekite jų tikėjimu. Kodėl reikia tą daryti? Ir toliau pasakyta labai paprastai. Nes Jėzus Kristus yra tas pats. Vakar, šiandien ir per amžius. Tas pats 19 amžiui Kudirkos laikais, tas pats 16 amžiui, kai Martynas Mažvydas rašė pirmus protestantiškus tekstus. Jėzus Kristus yra tas pats. Kaip Dievo tautos gyvenime visuomet yra žmonės, kurie aukoja savo gyvenimus, taip ir valstybės ir tautos gyvenime yra tie žmonės. Žinot, mano toks noras, aš nežinau, kiek man pavyksta tai, kiek pavyksta pasakyti ir kiek pavyks pasakyti. Šiaip krikščionis visuomet turi būti dėkingas už viską, ar ne? Sakote, dėkuokite, už viską dėkuokite. Viskas blogai, vadinasi, reikia vis dėkoti. Nueini į kokią labai liūdną vietą, pavyzdžiui, kapinės, pradėk dėkoti, labai daug pliusų jose. Visur dėkuokite. Už ką galėtų dėkoti lietuvis gyvenantis Jungtinėje karalystėje? Dabar jūs taip galvojat, ką iš jums nori pasakyti. Atvažiavo ir jis mums čia pasakys, už ką mums dėkoti reikia, ne? Pasakysiu. Pasakysiu. Vien dėl to galiu įžūliai taip pasakyti, nes jūs nesate pirmieji, kurie gyvenimo, vieni gyvenimo, kiti Dievo buvote išvesti čia. Pirma, tai yra dėkoti Dievui
už Jungtinę karalystę, kurioje jūs gyvenate. Nes ta gerovė, kuri yra sukurta šitoje sistemoje, jinai atsirado žymiai anksčiau. Tai yra, ir jeigu jūs savo širdyje laikote, kad čia yra labai gerai jums, tai yra jo geradarystė ir jo malonė, ne jūsų. Dėl to aš tikrai raginčiau, jeigu jūs kada nors apsilankote Lietuvoje ir bendraujate su lietuviu, kuris gyvena toje Lietuvoje, apie kurią aš jums bandžiau pasakyti. Kažkaip noriu įsiklauptis prieš jūs ir bandyti pasakyti, jūs niekada nei savo intonaciją, nei pasakojimais, kuriais pasakojate, nesistengkite pademonstruoti, kad jūs kažką pasiekite, kad tai yra jūsų nuopelnas. Tai yra Dievo malonė. O kitiems galbūt Dievo malonė yra kažkokius kelius kitur praeiti, liekant namuose. Tai yra Dievo malonė. Ir antras dalykas, už ką jūs galite visuomet dėkoti. Ne tik vasario 16 ir kovo 11. Už Lietuvą. Už visus tuos žmonės, kurie Lietuvos istorijoje atvedė iki galimybės lietuviams turėti valstybę. Lietuva visuomet kūrė lietuviai Lietuvoje ir lietuviai už jos ribų. Emigracija aš suprantu. Bet nežinau, ar ji yra kiekvieno krikščionio likimas. Ką aš noriu pasakyti? Pateiksiu du labai karštus pavyzdžius. Kaip yra pasakę du labai garsus Lietuvos sportininkai šito klausimu. Sportininkai, iš kurių netimsi patriotizmų, reiktų rankas nukirsti ir liežuvį tam, kuris pabandytų pasakyti, jie va čia savanaudžiai. Ne, jie už Lietuvą visada padarė viską. Arvydas Sabonis, girdėtas vaikinukas, taip, kuris ir su sulaužytom kojom žaisdavo už Lietuvą. O jis yra pasakęs, kad jis labai džiaugiasi, kad visi jo vaikai gyvena ne Lietuvoje. Kokia mintis? Žmogus, kuris odą nuo savęs plėšia už Lietuvą, o jisai sako, gerai, mano vaikai gyvena ne Lietuvoje, liuks. Ir garsus ledo ritulininkas Darius Kasparaitis, kuris visą gyvenimą žaidė Jungtinėse valstijose, NHL, ir tik dabar jisai sugrįžo į Lietuvą, jis jau veteranas, bet jis veržiasi, jisai nori sužaisti už Lietuvos ledo ritulio rinktinę. Ir jisai sako, viename interviu prieš keletą savaičių, išreiškė savo liūdesį, kas jam skaudino širdį. Kad visi jo 6 vaikai, kurie aišku gyvena kitur, keletais atsivežė trumpam, kad nei vienas iš 6 jo vaikų nebekalba lietuviškai. Abu sportininkai nerealiai myli Lietuvą. Abu sportininkai supranta gimtosios kalbos lietuviškumo svarbą. Bet abiejų sportininkų asmeniniai šeimos gyvenime, karjeroj akivaizdu, kad valstybė ir tėvynė yra skirtingi dalykai. Vat mano mintis tokia. Pavyzdžiui, jeigu jūs paklausimėt, iš kur aš šiandien atvažiavau, kas yra Lietuva? Jūs įrašinėjate dabar? Nesvarbu. Tai yra baisi valstybė ir nuostabi tėvynė. Tai yra tragiškai sukonstruota valstybė ir apie tai reiktų savaitės seminaro, kad išrutulioti visus klausimus. Ir visiškai kas kita yra Lietuva kaip tėvynė. Emigracijos istorija Lietuvoje prasidėjo, spėkite kada. Tie, kurie buvo vakar, jaučiasi akademikais, ar ne? Visa Biblija pilna emigracijos istorijos. Kai vienam vaikinui Dievas pasakė, palik Chaldėjų Ūrą, va ten yra žemė, tekanti medumi ir pienu, tu ten eik. Ten gyvena kitokie, o tu tenais eik.
Jeigu koks nors politikas, filosofas, intelektualas leidžia savo pradėti aiškinti apie migracijos priežastis ir vertinti, jau jis yra labai pavojingam keliui ir klysta. Kiekvieno likimas yra absoliučiai individualus. Lietuvos istorijoje emigracijų buvo labai daug ir jos buvo visokios. 16 amžiai pirmieji lietuviai, kurie bėgo iš Lietuvos, nes jie negalėjo išpažinti laisvai savo tikėjimo. Gėdoti tokių giesmių, jie lietuvis, kuris negalėjo savo tėviniai pasakyti, Jėzus Kristus yra karalius. Protestantai, pirmieji reformatoriai, ir mes galbūt po pertraukos apie tai plačiau kalbėsim, jie bėgo į kaimyninę Prūsiją. Ir būtent ten susikūrusi lietuvių diaspora sugebės padaryti, kad 19 amžiai tautinė inteligencija susiformuos ir eis būtent iš tenai. 19 amžiai prasidėjo pirmą kartą masinė migracija, dar didesnė negu šiandien vyksta į Jungtinę karalystę ar Ispaniją ar Norvegiją ar Airiją, jinai buvo 19 amžiai. Antroje pusėje, kai po baudžiavos panaikinimo daugybė Lietuvos ūkininkų, gavęs mens laisvę, bet neturėdami jokios žemės ir negalėdami pragyventi, jie pasiekdavo Prancūziją, lipdavo į laivus ir plaukė Jungtinės Amerikos valstijas. Ekonominio pobūdžio migracija. Religinė migracija, ekonominė migracija. Politinė migracija prasidėjo tarpukario Lietuvoje, kai vyko autoritarinis perversmas. Lietuviai yra patyrę ir karo emigraciją, buvo ir karo pabėgėliai, kai Pirmo pasaulinio karo frontas pasiekė Lietuvą, 200 tūkstančių lietuvių pasitraukė ne į vakarus, kur vyksta karas, o į rytus, į Rusijos gilumą. O 20 amžiaus pabaigoje, 21 amžiaus pradžioje, ir jūs patenkate į šitą istoriją, jūs turit labai gerai jausis, jūs į istoriją įeinat. Vienas garsus Lietuvos istorikas parašė knygą apie lietuvių emigraciją, tokią pabandė sintezę. Labai įdomus pavadinimas knygos. Nu, knyga yra apie lietuvių emigracijos istoriją. Čia jums patiks. Knyga pavadino tai. Lietuvos Kolumbai. Ieškantis naujų horizontų. Klausimas, ar atrandantis? Ar jūs jaučiatės Kolumbais bent savo gyvenime? Kad jūs atradote? Ir aš dabar jau esu pastoriaus Dariaus įspėtas, kad aš turiu sustoti, taip? Taip. Ir aš manau, mes pratęsim po pertraukos, ar ne? Ar jūs nieko prieš? Jūs už. Jūs už ką? Už Kolumbus? A jūs nežinot, kas bus antroje dalyje? Jūs taip neskubėkite. Neskubėkite. Tai tada dariau, aš tada kviešiu, kaip jūs baigėt savo.